Pradedam gazuotą elektromobilio Volkswagen ID7 testą. Ir ID7 yra būtent žinia tiems, kurie sakydavo, kad elektromobilyje nėra vietos, kad jie maži, kad nėra patogumo. Yra čia ir patogumo, ir vietos, nes yra didelis elektromobilis. Ir tiems, kurie sakydavo, kad su baterija vieną įkrovą nedaug galima nuvažiuoti, nenuvažiuosim iki Palangos. Mes tikrai nuvažiuosim ir iki Palangos, ir dar toliau. Dėmesio, pradedam Volkswagen ID7 pirmąjį gazo testą. Pirmas sustojimas važiuojant į pajūrį Kaune, Ignitison greitojo įkrovimo stotelė 150 kW tokia galia pumpuoja elektromobilio baterija, bet be abejo, aš tai sustoju tik nuo Vilniaus nuvažiavęs tik 100 km, baterija dar artipilnė, ji nėra įkraunama maksimaliai. Čia tik nedidelis eksperimentas. Artipilnė baterija gauna maždaug 30-40 kW galią. Sustosim, kai jinai bus tuščia, tada pasižiūrėsim, kiekgi ID7 gali paimti iš karto galios, galbūt grįždami atgal. Krauti bateriją be abejo geriausia tik iki 80%, bet jeigu iš karto išnaudosim, jeigu laukia tolima kelionė ir didelė iškrova, galima ir nusistatyti 100%. Taigi turime 92%, 428 km. Pažiūrėsim, ką pamatysim, kokius skaičius Nidoje. Artėjom prie Klaipėdos ir važiuojant greitkelio režimu, taigi apie 110 km/h. Suvartojimo vidurkis vyravo nuo 18,7 iki 19,1 kWh 100 km. Taigi visai neblogas rezultatas, turint omeny, kad dar ankstyvas pavasaris ir oro temperatūra yra šiuo metu jau 11 laipsnių, prieš tai buvo 10 laipsnių šilumos ir vėjelis taip pat pučia gana stiprus. Pasižiūrėsim, kaip sumažės sąnaudos Nidos kelyje. Ten greitis nuo 90 iki net 70 km/h. Pažiūrėsim, ir kelininkai jau pasirengė jį remontuoti, kaip žadėjo. Nidos kelio kokybė tikrai nėra labai gera, ypač jo pirmoji pusė nuo kelto vienos duobės, todėl čia vidutinis greitis mažėja ir vidutinės elektros sąnaudos nuo 19 iki 18 kWh 100 km krenta. Tai štai pasirodo, kas yra žalias, ekonomiškas ir ekologiškas važiavimas. Taigi net ir su mažesnė 77 kWh baterija šiuo Volkswagen ID7 galima iš Vilniaus pasiekti Nidą, nestojant krauti elektromobilio, bet sąlyga yra paprasta. Žiemos režimu reikia važiuoti ne daugiau 110 km/h, tikrai nebus jokių problemų. Saloną galite šildyti, šilumos siurblys šioje komplektacijoje daro elektromobilį tikrai efektyvesnį. Na ir pirmas įspūdis atsisėdus važiuoti ID7, tai visai naujos kartos elektromobilis. Jame jautiesi taip, kaip tie, kurie elektroskeptikai sako, kad elektromobiliai tai ne automobiliai, visai kitas jausmas. Tai čia jautiesi kaip tikrame automobilyje, jis tarsi prilimpa prie kūno, prilimpa prie rankų, prie nugaros, labai graži apdaila, labai puikus valdymas, puikiai aerodinamika beje automobilio. Tai yra pats efektyviausias elektrinis Volkswagenas. Taigi juo važiuoji ir pakankamai sportiškai, valdymas tikslus, masės balansas nuostabus, tačiau jis ir labai erdvus. Tai jame gali sėdėti 5 žmonės. Gali prisikrauti pilną bagažinę, sėdi 5 žmonės, keliauji naudodamas greitkelį 19 kWh. Tai, sakyčiau, puikus automobilis, puikus šeimyninis elektromobilis, kurį pagaliau sukūrė vokiečiai. Ir dar kalbant apie vidaus apdailą, labai svarbu paminėti, kad
Na, čia yra tikrai geros kokybės medžiagos. Čia, žinot, kai kurie elektromobilių kūrėjai sako, mums labai svarbu atsinaujinančios medžiagos, žiedinė ekonomika ir taip toliau, todėl vidus yra toks skurdokas arba neišvaizdus. Ne, čia be abejo panaudotos medžiagos sukurtos iš atsinaujinančių išteklių, tačiau viduje dvelkia prabanga ir netgi ID7 galėčiau sakyti, kad galima priskirti verslo segmentui, bet kuris verslininkas, kuris nori važiuoti žaliai, gali rinktis ID7 ir važiuoti užrietęs nosį, nes viduje komforto daug. Automobilis, kaip jau minėjau, yra efektyvus, erdvus, puikiai valdomas, taigi jausmas važiuoti ID7 yra tikrai labai geras. Nesvarbu, ar Nidoje, ar Vilniuje, ar Kaune, ar važiuojate greitkeliu, ar keliaujate kasdieną į darbą, ar su šeima praleisti gražaus savaitgalio prie jūros. Kelyje atgal Klaipėdoje sustojame Igničio greito įkrovimo stotelė iki 150 kW, turbūt maksimali galia. Kol kas kraunam 70-80 pačioj pradžioj, baterija beveik tuščia, oras apie 0 laipsnių šilumos šiandien ir tą progą noriu paminėti gerą ID7 funkciją, tai yra baterijos pašildymas prieš įkrovimą. Kad atvažiuotume į stotelę, jau ją pašildę, turime pasirinkti stotelę navigacijoje ir įjungti preconditioning funkciją. Tokiu būdu sutaupysime laiko įkraudami bateriją. Na ir kitas dalykas, kaip pastebėjote, didžiulis monitorius, visa multimedijos sistema ID7 yra visiškai nauja, ji nestringa, veikia gana greitai ir efektyviai ir monitoriaus skersmuo yra 38 cm. Taigi matome viską, ką turime matyti važiuodami ir pataikome paspausti ten, kur norime paspausti.